Labadiena Delfi televizijos žiūrovai. Jau žiūrite laidą Artimai, aš esu Juratė Žuolytė, Delfi kultūra redaktorė ir šalia mane šiandien yra režisierius Vytautas Puidokas. Sveiki. Sveiki, Juratė. Nuo rytojaus Lietuvoje bus pradedamas rodyti Vytauto filmas Al Padre Medico ir prieš pradedant pokalbį norėčiau paprašyti tiesiog pasižiūrėti jo trumpą pristatymą video. Last time I had deep sleep was in July 2005. Never more did I have a good night's sleep. Gerbiamas Padre Medico, žinau, kad jūs taip vadina. Norėčiau paklausti, kaip jums sekasi taip toli nuo tėvynės? Ar atpažįstat šitą žmogų? Nu, jisai visą laiką sakė, būsiu kunigu. Sako, daktaro arba kunigu. Já pancada. Não, que ele perdeu todo o parente dele lá na guerra que teve lá. Aí foi depois que ele veio para cá, pro Brasil. Era muito bueno, o padre médico. Ele é genial, de uma certa maneira. Com todas essas mentiras, é genial. Remedeia as lousas, menino. Quem tem uma receita do padre Benderaitis? Nunca ninguém teve. Eu preciso ver aquele processo do padre Benderaitis, aquele criminal. Você liga, então você vai morrer. Benderaitis? Tu esi pavardę pasikeitęs. Vytautai, tai papasakokite, kaip apskritai susidūrėte su šita neįtikėtino žmogaus istorija ir kur pirmą kartą apie ją išgirdote? Jo, su netikėtina žmogaus istorija, tai susidūriau iš tikrųjų irgi visai netikėtai. Istorija tokia, kad keliavau po Pietų Ameriką, čia tas buvo kokiais turbūt 2013 metais gal, ir aš ten gal pusmetį buvau labai įvairiose vietose ir vienu metu atvažiavau pro tokias džiunglių vietovės, ten buvo toks Bolivijos, Brazilijos pasienas, ten Guajará-Mirinas tas miestelis vadinasi. Tai aš kirtau tą pasienį, mano tikslas visai nebuvo ten pasilikti, ten tokia visai tokia vieta, turistai ten dažniausiai nevažiuoja. Tai aš ten kažkaip ir neplanavau pasilikti, bet vat įvyko toks dalykas, kažkur ten jau prieš išvažiuojant paprašiau kažkokio žmogaus vandens, jisai man sakė, iš kur tu esi, aš sakiau, aš esu iš Lietuvos, ir jis sakė, o mes čia turėjom tokį labai žymų žmogų, būtent tą Benderaitį. Tai aš buvau šiek tiek apie jį girdėjęs, yra tokių išleista knygučių, Aleksandro Guobio ir Antanas Vilaičio, tai buvau kažkada šiek tiek vartęs, jau tada ten atrodė labai įdomi ta istorija, bet aišku, ten visai netikėtai, neplanuotai atsiradau, galvojau, gal čia kažką tai reiškia, kažkaip susiklosti aplinkybės, kad man iš to miestelio ten taip greit nepavyko išvažiuoti, galvoju, dar einu truputį paklausinėsiu ir kažkaip... Bebūnant ten supratau, kad ten beveik kiekvienas žmogus apie tą Benderaitį kažką žino, kad mes Lietuvoje čia beveik nieko, bent jau mano kartą beveik nieko apie jį nežino. Ir jo, kažkaip įtraukė mane tą istoriją, būtent ten tose džiunglėse. Ir tada nusprendėte, kad reikia ją įamžinti filme ir pasidalinti su kitais? Jo, aš tada pasilikau gal kokią savaitę ten toj vietoj, tai per tą laiką susiradau jau kažkokius pagrindinius žmonės, kurie, galvojau, jau galėtų būti kažkokie galbūt filmo personažai. Taip pat vieną tokį įdomų žmogų sutikau, Vytas Kiaušas, lietuvis, nes pats Aleksandras Benderaitis, jis mirė 98 metais, tai jau ten nebebuvo gyva ir lietuvių ten jau nebebuvo, bet keli šimtai kilometrų nuo tos vietos dar gyvena dar vienas lietuvis daktaras Vytas Kiaušas, kuris irgi tapo filmo personažu ir buvo su Benderaičiu glaudžiai susijęs. Tai jo, tai aš ten truputį pasilikau, tokius pirmus tokius primetimus padariau. Ir kažkaip jo, jaučiau, kad kažkas ten tokia labai stipraus yra, nes žmonės labai gyvai apie jį šnekėjo, jautėsi, kad ten, nežinau, gal kažkas neišspręsta. Kažkaip jaučiau tokia kaip ir misija, kad kažką turiu su to padaryti, kad ne veltui turbūt čia man rankas ta istorija atėjo. Šiaip taip yra su istorijom. Ne pirmą kartą man taip pasitaiko, kad dažnai istorijos kažkaip pačias pas tave ateina. Tai tu net nelabai dažnai turi kažkokios galimybės pasirinkti. Per daug negadinant malonumo tiems, kas dar nematė filmo, nes kas turėjo galimybę nepatogiam kine jau rodė šiek tiek. Tai apie ką tai yra, ar kas, jeigu žmonės dar negirdėjo apie Aleksandrą būtent Benderaitį, kuo šis žmogus toks ypatingas, be to, kad gyveno kažkur labai toli, nepaisant to, kad gimė Lietuvoje? Jo, žmogus, manau, iš tikrųjų ypatingas, kas mane ir pradžiai gal labai sužavėjo, tai jūs esate tokia jo didelė legenda, jisai nuvyko į Amazonės džiunglės ten apie 60 metus ir ten buvo toks visai atokus kraštas ir jis ten kaip ir pradėjo daryti tokius visokius labai gerus darbus. Tai visų pirma, ten tam regione nebuvo beveik jokios sveikatos apsaugos sistemos ir iš vis beveik nebuvo gydytojų. Tai jisai tenais įkūrė ligoninę, kuris stovi iki šiol, tada plaukėjo su tokiais laivais poliklinikom, kurie buvo pavadinti Lietuvos vardu. Šiaip tokie milžiniški laivai ten po visą Amazonės baseiną jie keliaudo ir, žodžiu, visokios indėnų bendruomenės arba tokių gyvenančių žmonių bendruomenės gydydavo, duodavo jam vaistus. Jisai ten įkūrė pirmą radiją, po to įkūrė antrą ligoninę Bolivijoje, kuri irgi dar iki šiol veikia, šiaip milžiniška. Apskritai užsiemė tokia kažkokia tai žmonių gerbuvio tokių kūrimų beveik visais įmanomais būdais. Ten turėjo ir fermą, ir žuvis augino, ir dar gal net toks pats egzotiškiausias buvo, kad įkūrė tokia indėnų kolonija, kuri vadinasi Sagarana, jinai irgi iki šiol išlikus, mes ten buvom, tai ten, pavyzdžiui, iki šiol gyvena dar 400 indėnų, tokiam kaip ir kaime, kurį jisai savo pastangom įkūrė ir jis ten juos įkurdina, kad galėtų apsaugot nuo ligų, kadangi ten gentis labai kentėjo tuo metu, buvo kažkokių konfliktų, tai sukūrė tokia irgi saugia zona. Tai vat, pavyzdžiui, yra daugybė žmonių, kurie dar dabar gyvena ir kuriem, pavyzdžiui, tas pats Benderaitis buvo pirmas sutiktas civilizuotas žmogus apskritai gyvenime. Jūs pasakojo dabar apie ją tokią gražiąją pusę, bet filme irgi daug neatskleidžiant, bet pasirodė, kad jis nebuvo vien teigiamas, ar ne? Jo, man tas filmas gal apskritai apie tokį kompleksiškumą, nežinau, ar būna tik tai teigiamų žmonių, turbūt nebūna, bet jo, ir kažkaip susitikinėjant su tais žmonėm, bet irgi visą laiką jautėsi, kad aišku, už tos legendos kažkokios ir už tų gerų darbų yra dar daug ir visokių kažkokių tokių kontroversijų. Tai gal viena tokių buvo didžiausių, kaip ir mums patiems didžiausias iššūkis, apskritai surasti, kas tas žmogus yra, kaip ir iš tikrųjų. Nes nuvykus ten yra kažkokia ta Benderaičio legenda, bet apie tai, kas jis buvo iki tol, buvo beveik apskritai nežinoma, vietiniai ten aišku labai daug spekuliavo, apskritai jeigu kažkoks žmogus iš Europos po karo atvykdavo ten, tai spekuliacija buvo labai aiški, kad jis tikriausiai kažko susijęs, sakykime, su naciais, bet didžiausia problema jo buvo tai, kad mes tie faktai, kuriuos jis apie save sakė, iš to buvo galim sudėlioti gal kokias 3 skirtingas biografijas su skirtingais ten universitetais, skirtingam ten vietom, kuris kada kur gyvena ir su skirtingam veiklom. Tai mes labai ilgai iš tikrųjų su kolegė Akvilė Kavašinskaitė būtent bandėm atsekti kažkokį tą tikrą jo gyvenimą iki tų džiunglių. Tai čia, manau, yra toks pakankamai įdomus ir visai kontroversiškas filmo momentas. Man atrodo, kad mes visą filmą tam tikrą prasme ir ieškam tos jo tapatybės ir klausim, kas jis toksai. Ir kiekvieną kartą su skirtingu žmogum šnekant, iš tikrųjų gauni kitą atsakymą. O kokiais šaltiniais rėmėtės, kokiais būdais ieškote, nes jeigu gandai visi vienas kitam prieštarauja, tai kaip jūs bandėt išsiaiškinti, kur ta tiesa? Jo, tas tyrimas jau mūsų atliktas, jis toks tam tikrą prasme kaip ir... Jo, mes važiavome į tas vietas, kuris gyveno Europoje. Siuntėm kažkokias užklausas ten universitetam, kuriuose jisai teigia, kad mokėsi. Tada Lietuvoje vykdėm didelį tyrimą sužinot, kas čia iš tikrųjų įvyko. Nes jo oficiali versija buvo, kad jo tėvai buvo ištremti į Sibirą ir kad jis po to jų nebegalėjo rasti. Irgi per daug nenoriu užduoti žiūrovams, bet gavosi šiek tiek kitaip viskas. Tai va, iš tikrųjų tokia net, tam tikrą prasme, net tokia pabėgėlė istorija, nes jisai 44 metais traukėsi iš Lietuvos, nueinant vokiečiams ir vat, po to iš vienos pusės kaip ir nebegalėjo čia grįžti dėl sovietmečio, iš kitos pusės susikūrė visiškai kažkokią tai naują tapatybę, apie kurios kažkokią šviesią pusę aš pasakojau jau prieš tai, o be tos visų kitų tapatybinių klausimų ten džiunglėse radom dar ir daug visokios ir dar tokios, ten sakyčiau, emociškai sunkesnės informacijos apie jį, kuri gal šiek tiek susijus ir su tuo, kad kad, sakykime, tokiam žmogui gyvenant ten, turint daugybę palaikymą iš Europos, savo rankose ten laikant vos ne visą sveikatos sistemą, jis iš tikrųjų buvo labai, labai takingas ir labai, sakykime, pranašus prieš tas vietinius žmonės. Tai kartais atrodo, kad galbūt įvyko toks, kad jam gal buvo sudėtinga susitvarkyti su visa ta galia, kurią jis turėjo ir jos kažkaip nepernaudot. Mhm. Tai išsiaiškinot jau filmo procese. Iš pradžių buvo planas, na, galbūt jį labiau herojiškesnį parodyti, ar teisingai suprantu? Nebuvo toks planas, kad parodyt nei herojiškai, nei antiherojiškai. Mes labai dažnai, man atrodo, tokias kažkokias dvi kategorijas bandom sustatyti. Man planas buvo papasakoti šitą žmogaus istoriją iš esmės. Aišku, pradžioje man atrodo viskas visai kitaip, labiausiai turbūt dėl tų žmonių, kuriuos aš sutikdavau ir kurie labai, labai kvėptė, išnekėdavo apie visokias jo geras veiklas, bet po to aš pradėjau sutikti žmonių, kurie apie tai kaip tik žymiai mažiau turėjo pasakyti ir, sakykime, tam tikrą prasme nuo jo nukentėjo, tai tas portretas jis toks po truputį ir riblės. Aš net nemanau iš tikrųjų gal, kad tas filmas yra toksai, kad mes pasižiūrim į šitą žmogaus gyvenimą pro rakto skylutę, aš pats jo nesutikau ir man atrodo tai, ką mes apie jį filme sužinom, yra va, tokie tam tikrai įvaizdžiai, kuriuos tas žmogus apie save kūrė. Ir kiekvienas tas žmogus, kuris apie jį pasakoja, jis turi tą kažkokį kitokį įvaizdį. Tai man atrodo, kad žiūrovas filme iš tų visų skirtingų kažkokių įvaizdžių, faktų gali susilipdyti pagal tai kažkokią savo šitos istorijos versiją. Man atrodo, kad filmas palieka daug erdvės, kad jis neteisė ir neteigia, kad yra taip arba naip, o leidžia žiūrovui pačiam susidaryti savo nuomonę. Man atrodo, kad tai labai svarbu. O kaip reagavo artimieji, nes čia ir anonse filmo matėme, kad yra berods jau kaip ir leidžiama suprasti sesuo, kad ji net nėra tikra, ar tai čia tikrai tas brolis, kaip jie reagavo, kai... Spoilerą. Čia jau buvo traileryje šitas, tai jau čia ne spoileris. Tai kaip jie reagavo, kai atėjote ir pasakėte, kad domite šitą istoriją? Jo, tas susitikimas buvo pakankamai įsimintinas, bet... jo, manau, kad labai gerai filme gal pasijaučia, kaip viskas vyko, bet apskritai gal žmonių reakcijas apie ypač žmonių, kurie ypač žinojau ir matė tą filmą, kaip ir sakiau, jos labai tokios įvairia pusės, man atrodo, kiekvienas susidėlioja šiek tiek pagal save. Bet atrodant nepatogaus kino metu, festivalio metu buvo tokia peržiūra, man turbūt tokia emociškai tokia turtingiausia, tai va, kaip tik rodėm Kaune, buvo tie žmonių pasižiūrėti, kurie buvo lietuvių ekspedicija, kuri jį 90 metais važiavo aplankyti, padėti jam statyti ligoninę. Tai buvo žmonių iš tos ekspedicijos ir va, būtent buvo tie dalis tų giminaičių, kurių Benderaitis yra kaip ir, kaip ir giminė. Tai man atrodo, va, būtent tas pristatymas Kaune, jisai kažkaip labai taip man ir... parodė, kokias skirtingas gali būti nuomonės, nes vieni kažkaip sugebėjo, giminaičiai gal labiau sugebėjo priimti kažkaip tą filmą ir tą viziją, ir mano tą matymą, kaip tokį kompleksišką dalyką, ir tikrai kažkaip mus labai palaikė. Pavyzdžiui, tie žmonės, kurie vyko ten, keliavo, jiem atrodė, kad čia trūksta kažkokių faktų, arba kad yra viskas visiškai ne taip. Tai tam tikrą prasme, man atrodo, irgi parodo ir tą pačią Benderaičio tokį būdą, kad, man atrodo, jis turėjo nuostabią savybę kažkaip sužavėti žmonės, pasitelkę savo charizmą, juos kažkaip apžavėti. Nes, pavyzdžiui, koks žmogus dabar galėtų, jisai džiunglėse su radija, žodžiu, bendraudavo su visų pasauliu per tokią trumpųjų bangų radiją ir jisai sakydavo, va, aš esu šitam regione, čia nėra vaistų, čia nieko nėra, man reikia pinigų. Tai būtent tik tas savo pagalba, kalbant su visiškai nepažįstamai žmonėms, savo charizmės pagalba jis sugebėjo surinkti $1 milijonus ir suburti visą platų ratą žmonių, kurie po to jį nuolatos rėmė ir už kuriuos jis galėjo statyti tas ligoninės. Tai čia $1 milijonai. Tai sakykime, jeigu kažkas jums dabar parašė iš Nigerijos e-mailą, kad jūs laimėjot $2 milijonus, tai niekas jau nebetiki. Bet, bet jis tikrai, man atrodo, buvo... įspūdingas žmogus. O kaip jums pačiam po filmo? Jums atrodo, jūs jau perpratote, kas jis buvo, nes man tiesą pasakius, liko dar daug klaustukų, žiūrėjau, gal jūs turite informacijos, kurios nesudėjote į filmą ir žinote daugiau, kaip buvo iš tiesų. Aišku, negali viską sudėti ir tikrai daug kažkokių turbūt svarbių ir gražių momentų į tą filmą netilpa, bet svarbu, kas tilpa, man atrodo. Aha. Jo, o man pačiam, vėlgi, aš neišskiriu savęs turbūt nieko, negu su bet kokiu kitu žiūrovu. Aš gal ten žinau ir šiek tiek daugiau, bet man atrodo, taip, kaip tu matai tą filmą, labai priklauso nuo to, gal kaip tu jautiesi, kokios kažkokios tavo yra moralinės nuostatos. Tas irgi žmonėm nuolatos keičiasi iš tikrųjų. Ir man tas net labai keitėsi, nes aš pradėjau tą filmą, kur būdamas 25 metų, dabar man jau yra daugiau, tai visą laiką kažkaip šiek tiek keičiasi tas santykis su žmogum. Man gal svarbu buvo, kad ir kas ten to jo istorijoje įvyko, kažkaip nenuteist, stengti suprast, išlaikyti kažkokį vis tiek tokį žmogišką požiūrį. Sakėte, kad pradėjote kurti būdamas 25 ir žinau, kad užtrukote kur kas ilgiau nei planavote, tai kodėl taip įvyko? Čia, man atrodo, aš visada sakau, kad gal buvo labai svarbu tą filmą suvirškinti, nes nuo ko mes dar be filmuojant atsirado daug dar visokios informacijos ir tas jo portretas nuolatos keitėsi. Ir jo, gal mes pradėjome nuo tokios visai idealizuotas vizijos ir kažkaip atsikapstyti iki tos tiesos, iki to tikro žmogaus. Man atrodo, kad tam reikėjo visai daug laiko. O iš kitos pusės, šiaip dokumentiniai filmai iš tikrųjų, bet kas iš kolegų, kas dabar išleidžia filmus, jie kažkaip Lietuvoj panašiai laiko trunka pagaminti. Ypač labiau kažkokie autoriniai filmai, tai jie trunka sukurti apie 5 metus. Čia daug labai priežasčių, pradedant ten, sakykime, kad ir ten kažkokių finansavimų užtikrinimų. Mūsų atveju buvo iš vis, kad visa ta istorija buvo ten už 12 000 kilometrų, ten bet kada nenuvažiuosi, nepaklausi, tai labiau mes tokiu ekspedicijų principu dirbam, kad tu važiuoji, kažką padarai, grįžti, tada apdaroji tą informaciją. Tai jo, daug visokių, aišku, buvo iššūkių čia. Ar dažnai vykdavo tas važiavimas ten pirmyn atgal, kiek kartą apsilankėt? Ne taip dažnai, kaip aš būčiau norėjęs, bet vienas apsilankimas iš tikrųjų pats pirmasis buvo tai, kai keliavau, o tada kitą kartą mes važiavom, buvo tokia sukurta minios finansavimo platforma, per kurią žmonės galėjo prisidėti prie to filmą. Tai čia mums padėjo jau šiek tiek giliau pasileisti tą tyrimą, būtent surasti dar kažkokius artimesnius jiems žmonės. Tai tokia buvo, po to jau tas finalinis etapas, tai aš ten praleidau jau 1,5 metų su pasiruošimu ir po to galinė stadija ten buvo jau filmavimai. Tai jau prisijaukino vietinius, jau labiau pajautėt, labiau atveriau, gal pradėjo su jumis šnekėti po tiek laiko. Jo, tas irgi labai svarbu. Aš buvau labai nustebęs iš tikrųjų dėl to, kad nepaisant gal, kad kai kam tas santykis su ta Benderaičiu buvo labai svarbus iš gerosios pusės, o kitiem gal ir ne tik, bet kažkaip tas jo vardas jis labai veikia, atrodo, kad su žmonėms, su kuriais tu neturi iš vis nieko bendra, esi iš kažkokios kitos šalies, kartais gal net nemokai paaiškinti, ką tu čia darai, bet kažkaip mus labai gerai priėmė. Dabar kuriam kitą filmą apie pasienį Lietuvos. Kartais atrodo, kad žymiai sunkiau dirbti su žmonėm, kurie yra visiškai šalia, negu sakykime, su žmonėm ten. Mus kažkaip labai visi geronoriškai priėmė jo. Aha, o kažin kas tai lemia? Ar tai tiesiog tokie, gal sako, atvažiavo čia, neaišku, nei kur rodys, nei ką ten, kažkur pas save kitam pasaulio krašte, tai galim šnekėti, kas ką norim, gal čia dėl to? Ne, aš manau, kad šiaip daug žmonių iš tikrųjų vis tiek jautė kažkokį tai ryšį su tą Benderaičiu. Gal daug kam jis padėjo iš tikrųjų, gal daug žmonių gal nesijautė, kažko jam atsidėkoja. Gal ir tas. Sunku pasakyti, man atrodo, kiekvienas filmas turi savo tokią dar kažkokią vidinę istoriją. Jeigu statai filmą apie sienas, tai dažniausiai tau reikės į tas sienas galvą daužytis visą filmą. Čia buvo filmas apie, nežinau, gal labiau apie tapatybę, tai gal žmonėm ir buvo įdomu kažkaip. Ir ta mūsų tapatybė ir mums jų, jo. Bet po tiek metų jis vis dar prisimenas, kokie ten dar yra jo buvimo ženklai, tos ligoninės tebe stovi, kas ten dar yra? Jo, stovi 2 ligoninės, jos abi veikia, Brazilija, man atrodo, privati, Bolivija perėmė valstybę po jo mirties, tai čia, man atrodo, labai svarbu. Tie tokie fiziniai jo kažkokie darbai išlikę, stovi dar ta pati radija, stovi jo namai abiejose pusėse. Muziejus ten daug atidavė eksponatų, tai visai galima kažką atrasti. Ir su žmonėm įdomios istorijos, čia šiaip tokia viena įdomi, būtent kur neįdėjom į filmą, bet pasakysiu, yra toks indienas, kuris yra Daniel Benderaitis, pavyzdžiui. Jo pavardė yra lietuviška, jį apkrikštijo Benderaitis savo vardu. Tai va, kažkur Brazilijoje gyvena vienas Benderaitis. Čia būdavo tokių istorijų šiaip su indienais, kad Adomas man pasakojo kolega iš grupės, kad pavadindavo kažkokiais ten Usnavy, pavyzdžiui, nes praplaukė laivas ir US Navy buvo parašyta. Čia šiek tiek kažkokia kita istorija, čia krikštas, bet jo. Šitas filmas, na, tikrai jos didžioji dalis yra paremta, na, išskirtinė istorija, jau tokias, na, sunku kažkur atrasti. O kaip jūs galvojate, dabar jau užsiminėt, kitas filmas bus kažkoks apie pasieniną, ar tai yra buvo jūsų, na, tokia labai didelė sėkmė, kad atrado tokį išskirtinį žmogų, ar dabar kažkas bus kitas, galbūt, dar įspūdingesnis? Jo, aš kažkaip galvojau, kadangi pirmą kartą mane tą istoriją susirado, tai prieš dirbant kažką, kuriant kažką toliau, man buvo toks klausimas, tai kaip dabar čia bus, žodžiu, ar aš vėl turiu kažkur išvažiuoti ir vėl iki manęs kažkas, kaip čia viskas bus, bet jau antrą kartą aš pats išvykau ieškoti istorijos ir tada jau susitikinės žmonės, čia toks labiau buvo iš kitos pusės, jau kad ne mane rado, aš radau, irgi šiaip visai įdomi, bet dabar nepasakosiu, dar kol tas filmas pasirodys užtruks laiką. Bet aišku, jo, čia man buvo tokia dovana, tam tikrą prasme, nes aš prieš tai su dokumentika kūriau tokį filmą Misija Sibiras, ten irgi vykom ir kažkaip tuo momentu keliaujant po tą Pietų Ameriką, aš turėjau tokią kažkokią slaptą viltį, vis žmonių paklausinėdavau, kad gal čia kažkas įdomaus kažkur vyksta ir ten prisimenu, vienas kolumbietis man turbūt kokias 3 dienas pasakoja apie Pablą Eskobarą pasisadinęs, bet kažkaip yra, kad tų istorijų tai daug yra gerų, bet man atrodo svarbu gal tai, kas kažkaip tave asmeniškai paliečia. Ne kaip kažkokia informacija, ne kaip kažkoks, va, čia taip ir taip įdomu, bet man atrodo, būtinai turi būti ir kažkoks toksai jausminė jungtis. Tai man gal būtent, keliaujant į Pietų Ameriką, pusę metų vienam, aš irgi truputį jaučiausi toks, jau atitolęs nuo tos Lietuvos, tu tam tikrą prasme irgi lyg ir pradedi kurtis tokią kažkokią naują tapatybę. Tu ten važiuoji autobuse, ten turi ten, nežinau, hamakę susidėjęs 5 daiktus, žmonės ten paprasti klausia, ką tu veiki gyvenime, tai jiems sakai, va, aš čia dirbu režisierium, ten turi nacionaliniai televizijai savo laidą ir po kurio laiko supratau, kad žmonės jau tavim net nebetiki. Ten šiaip Pietų Amerikoje televizija toks didelis dalykas, jeigu jau ten dirbi, tai ir šiaip tas sluoksnis skirtumas didelis, tai aš po to supratau, kad jau jie manim nebetikia ir kad tu iš tikrųjų gali beveik bet ką sakyti tam tikrą prasme. Tai nėra, kad aš taip dariau, bet gal man tas toks ta Benderaičio istorija ir būtent tos kažkokios tapatybės paieškas, jo, kažkaip gal ir dėl to įtraukiu, nes aš jau buvau šiek tiek to pragyvenęs. O šitas filmas, jis, na, jau pristatytas ne tik Lietuvoje, tai kaip užsienis jį reaguoja, jiems įdomi šitą istoriją, ar čia, na, visgi labiau vidiniai rinkais? Jo, ne, nežinau, man tas lietuvis gal buvo labiau toks bilietas į tą istoriją. Aš niekada negalvojau, kad mes čia kūrėm apie kažkokį žymų lietuvių filmą. Bet, vat, rodant Nepatogiam kine, kažkaip pajutau, kad lietuviam visgi kažkaip svarbu, juos liečia. Man ir šiaip, kai rodėm Lietuvoje, kažkaip žmonės atrodo, kad perskaito tą filmą galbūt taip, kaip mes kūrėm. Ten, kur mums buvo juokinga ir žmonėm juokinga. Ir man atrodo, kad jis tokius visai ir, kad ir buvo ta diskusija per Nepatogų kiną apie tas herojus ir kad juos priimt kažkokią savo istoriją, ne tik kažkokią idealizuotą, bet tikrą. Ir yra daugiau, man atrodo, tas pats, kiek žmonių iš Lietuvos yra išvažiavę iš tikrųjų ir kiek irgi kūrėsi kažkokias naujas tapatybės, naujus gyvenimus ir ką mes iš tikrųjų apie juos žinom. Tai man atrodo, kad lietuviam kažkaip svarbus šitas filmas. O užsienį žmonės mato truputį kitaip. Vėl labai priklauso. Mes premjerą turėjom Amerikoje tokiam Kamdienam dokumentinių filmų festivalį. Tai ten irgi, kadangi krašte, ten jiems buvo įdomi indienų tema, nes mainai irgi yra rezervatai. Aš jutau, kad jos kažkaip religiją palietė, bet jie gal labiau mato, kadangi jie neturi to tokio, kad čia lietuvis, čia mūsiškis, tai jie taip truputį mato labiau už šoną ir gal mažiau yra linkę gal ginti tą personažą, labiau gal tapatinasi su tais kitais žmonėmis ir gal labiau už tokios kažkokios net atjautos pusės, kas ten vyko. Vėlgi, šiaip amerikiečiai gal turi ir kažkokią tą postkolonializmo, tą idėją, kas maždaug vyko su pasauliu ir su tokiom atokesniem šalim, europiečiam, vakariečiam ten kišantis. Tai jo, šiek tiek kitaip ta istorija atrodo. Na, kiekvienas atranda savo požiūrio tašką, kaip girdžiu tenai. Mūsų laikas dėja jau baigėsi. Ačiū labai, kad buvote. Ačiū, kad žiūrėjote. Su mumis buvo Vytautas Puidokas, filmo Al Padre Medico režisierius. Filmas jau nuo rytoj rodomas. Aš esu Juratė Žuolytė, Delfi kultūra redaktorė. Su jumis buvo laida Artimai. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.